Nepamirškime, jeigu kalbame apie komunikaciją, kaip Šimonytė apie save yra pasakiusi posėdžių salėje, kada jinai buvo pakviesta atsakyti klausimus, jinai sakė, aš nesu mergaitė pagal iškvietimą, dėl to aš neįsiu atsakyti, ne? Aš esu vykdomosios valdžios atstovė, bet aš nesu mergaitė pagal iškvietimą. Bet tai mes apie prezidento pasakymą apie moteris labai plačiai diskutuojame. Vokietijos kariuomenė, žinote, nėra mergina, kurią galima pakviesti gerai praleisti vakaro prie ežero po atviru dangumi. Tai yra rimta kariuomenė, kuriai reikia pasiūlyti vedybų sutartį. Bet šitą pačios premjeros pasakymą, kuris tikrai yra labai nepagarbus moterims, mes pamirštame ir tada natūraliai bent jau man kyla klausimas, o kodėl mes taikome šiek tiek skirtingus standartus.